Laidą remia lengvi, gilūs ir galingi. Akumuliatorių galia su Štil. Tik pas autorizuotus Štil atstovus. Džidži rūbai. Kokybė. Stilius. Patogumas. Išsiskirk iš minios. Dakaras tai toks iššūkis, mėgstu iššūkius šiaip, tai daug aplinkinis žinojo, kad aš važiuoju į Dakarą, tai ten ir pirštis rodė, ir ten sako, kad tu sportiniai mašinai nesidėjęs, sako. Nu, sakau, nesidėjęs, bet tai kažkada irgi visi pirmą kartą atsisėda, nu jo, bet ne po pusmečio į Dakarą važiuoja. Važiuosim ir pažiūrėsim. Dakaras baigėsi, Dakaras prasideda. Iki kitų metų Dakaro lieka kiek daugiau nei porą mėnesių, o artėjantis ralis taps istoriniu Lietuvai. Į Saudo Arabiją ruošiasi net 5 visureigių ekipažai bei motociklininkas Arūnas Gelažninkas. Tiek lietuvių Dakare dar nėra buvę. Prie Dakaro senbuvių Benedikto Vanago, Vaidoto Žalos ir Antano Juknevičiaus jungiasi dar 2 ekipažai. Į Saudo Arabiją vyksta patyręs pilotas Gintas Petrus ir iš šturmano kėdės sėsiantis motociklininkas Tomas Jančys. Ir tai dar ne viskas. Į sunkiausią pasaulyje maratoną ruošiasi ir kaunietis Edvinas Juškauskas su šturmanu Aisvydu Paliukėnu. I shall prove that there exists a psychological technique by which dreams may be interpreted, and that upon the application of this method, every dream will show itself to be a sense. Įdomu, kad visiškai nesenai bekelės ralius atradęs Edvinas Juškauskas ruošiasi mėgėjiškas lenktynės, tačiau galiausiai startuos Dakare. Grįžo vienas draugas iš tokių Afrikos, net ne lenktynių, kaip čia spavadinti, turistinių tokių lenktynių, Budapešt Bamako toks ralis. Pradėjau, kaip sakyt, googlinti apie tą dalyką, žiūrėti video, kokie deda patys žmonės. Ir visai tai man patiko visas šitas dalykas. Nusipirkau Land Cruiserį su šita, pasiruošėmės į ten biškį ir jau ruošiausi aš iš Afriką. Ten buvo dar už metų kitos varžybos bus, tai dar taip iš Lietuvo pradėjau dėliotis, galvoju, čia po Lietuvą pažiūrėsiu, tuos offroadus pažinsiu. Ir kažkaip tas draugas, kuris važiavo, sakau, tai tu lėksi irgi kartu, žinai, nu, kad rinkau dar kompaniją, bet gavosi, kad jisai sako, ne, aš turbūt važiuosiu į Afriką koreisas. Ir yra tokios irgi mažasis Dakaras, tokios lenktynės. Pradėjau žiūrėti iš tą apie Afriko koreisus, kad ten jau, kaip jau sakyti, jau rimtos tokios gonkės. Ir galvoju, galbūt irgi galimybės svaršiau gal ir šitas važiuoti, o gal ne į tas, o nes jos panašiam datom vyksta. Galvoju, čia biškį jau tokio daugiau azarto. Ir kažkaip pradėjau mašinas dairytis kokį, nes jau supratau, kad su tą mašiną Land Cruiserį aš nieko nenuvažiuosiu toli, reikia kažko rimčiau. Tada kažkaip į skelbimą į Lindę radau, kad lietuvis Gintas Petrus pardavinėja tokį automobilį, kuris jau 5 ar 6 kartus buvęs tas Afriko kareise. Ir su juo susitikau pasikalbėti tiek apie tas lenktynės, tiek dėl to automobilio galvoju gal įsigyti. Ir kažkaip prasidėjo mano tas kelias autosporte, nors traukė visą laiką tas mašinas, tas sportas. Be siruošiant tom varžybom Afriko koreisui, kažkas leptelėjo apie Dakarą, kad tai gal geriau Dakarą važiuo. Ir kažkaip man tas įstrigo ir kažkaip palaipsniui kažkaip savo supratau, kad okei, pravažiuosiu jeigu Afriko koreisą, iššūkis bus tariau Dakaras. O gal nepatiks tas sportas, tai vis tiek tada bus kaip ir gyvenime norisi, na, tokį jau pasiryš tokiam dalykui, tai gal tą geriau, nu, pravažiuoti Dakarą ir tokį turėti jau, kaip sakant, įrašą savo, kad, nu, taip vis tiek kažkiek smagu, šitą gal ir vaikam papasakot kažkada, žinai, toksai įvykis. Mane supažindino su Darium Bisevičiu, jisai turėjo, kiek žinojau irgi, vat, kai supažindino, kad jis ten begalė patirties tam Dakare. Tai labai norėjau, kad atsirastų pas mane komandoje, kadangi nu, aš naujokas šitoj vietoj, tai galvoju, nu, tikrai bent reikia žiūrėti, kad iš techninės pusės būtų tokie, kaip sakyt, nu,
ne naujokai. Paprašė ir viskas, ir susitarėm kažkokiu tai paslaptingu būdu. Girdėjau, kad turėjai sąlygą vieną, ne? Gal ir ne vieną, kad normalus automobilis būtų. Kuo prastesnis automobilis, tuo turi daugiau darbo, tuo daugiau nervų, tuo daugiau nemiegotų naktų, tuo daugiau visko. Ir paskui dar rezultatas nulinis. Edvinas planavo, kad į Dakarą važiuos su senuoju Ginto Petraus visureigiu. Kaunietis nusipirko ne pirmos jaunystės bolidą, tačiau jį išbandęs nusprendė, kad toli su juo nenuvažiuos. Po šių metų Dakaro Vaidotas Žala nusprendė parduoti savo overdrive'ą. Toli Kamanė neiškeliavo. Šiuo metu jis stovi Prienuose, Dariaus Besevičiaus garažuose. Rašau į Dakarą dėl priėmimo, nu jau kaip sakyti, jau tvirtai apsisprendžiu tada, kad varom į Dakarą. Domiuosi, ruošiamės viską. Tai su Dariu tai pakalbėjus, nu sako, nu žinok, brolyti, su šita mašina aš nelabai noriu važiuoti. Sako, nes ir tu liksi galbūt nepatenkintas rezultatų, nes ta mašina yra, nu, ne tiek patikima ir aš negaliu pasakyti, kad jinai atves tave iki finišo. Tai netgi ramiai važiuojant, sako Darius, nu su šita mašina visko gali tau iškrėsti, tai liksi ir tu nepatenkintas, sako ir aš naktim, sako ir tos detalės tokios, tai kažkaip sakau, tai ką padaryt, kad tu sutiktum, kad tu važiuotum, kokią reikia, žinai, tai sako, nusipirk normalią mašiną, sako, va, kaip tik Vaido Žala pardavinėja. Vaidotas Žala savo Kamanę, su kuria šių metų Dakare finišavo 12, perleido Edvinui bei Eisvydui. Lietuvos ralio čempionas taip pat pasidalino informacijos su naujausiais overdrive'o šeimininkais. Edvinas labai greitai adaptuojasi prie šito sporto, turint omeny, kad jis į bekelę išvažiavo ir apskritai į tokį, na, sakykime, žvirnio, smėlinio paviršiaus sportą prisijungė tik tai šį pavasarį. Labai greitai adaptuojasi, turi tikrai talentą ir manau, kad greitai imsis sparčiai važiuoti ir rodyti gerą rezultatą, jeigu susitvarkys su teisingu atakos kampu, jeigu neperspaus save. Nes pradžioje tikrai su tokiu automobiliu reikia save sukontroliuoti, nes patirties gal dar nėra daug. Automobilis yra daug greitesnis, negu yra sukaupta patirties ir, na, pagrindinis iššūkis yra neprisidaryti reikalų. Bet šiaip mes ten turėjom keletą treniruočių kartu, tikrai man paliko gerą įspūdį, tikrai jaučiau automobilį ir dabar žinau, kad buvo kopose pasitreniruoti, ten irgi tiek trenerių, tiek savo paliko gerą įspūdį, žodžiu, viskas ten turi gauti, tik tai labai linkiu, kaip sakyti, na, išlaikyti šaltą galvą. Pirmas Dakaras jam yra pagrindinė užduotis ir atvažiuoti iki finišo, ne, nustebinti save ir kitus, bet tiesiog padaryti darbą nuosekliai iki galo. Edvino ambicija yra didelė. Jo atveju turbūt reikia susitvarkyti su galva. Su galva, kitaip tariant, manau, kad kiekvienas žmogus ir neblogai vairuojantis žmogus turi nemažai galimybių. Bet kada tu startuoji ultramaratone, tai ultramaratone tu negali demonstruoti savo raumenų. Nes raumenų demonstravimas baigėsi kokiomis nepatenkintais lūkesčiais, o iš esmės tu turi demonstruoti brandą. Tai metų prasme Edvinu yra jau šiek tiek vasarų, kad jisai galėtų būti išmintingas, bet dažniausiai po kelių reikia dar susirinkti gumbų, kiek tai va tų gumbų jis dar kol kas nėra susirinkęs, tai pasižiūrės. Mano turbūt tikslas ateinančiam Dakare yra ir padėti Edvinui susitvarkyti, sakysime, su požiūriu į Dakarą, tinkamu požiūriu, nes kiekvienam ateinančiam lietuviui dalyviui noriu suteikti kaip galima daugiau informacijų. Aš atsimenu pirmąjį kartą, kai mes kalbėjome su Vaidu, aš iš Latvijos sužinojau, iš Oskaro gamintojo, sužinojau, kad yra lietuviai, kurie nori startuoti Dakare. Tuo metu jisai buvo lenktynininkas, gal nebuvo tiek žinomas. Aš buvau girdėjęs jo pavardę, mes nebuvom asmeniškai pažįstami. Aš jam paskambinau ir sakau, Vaidai, tu girdėjau, tu nori važiuoti Dakarą. Tai sakau, kodėl tu mane skambini? Tai sakau, tu ką pasidalinsi su manimi informacijos? Sakau, aišku, aš neturiu ką slėpti. Aš esu padaręs labai daug klaidų Dakaro metu ir nėra tikslo, kad visi kiti ateinantys lietuviai tas klaidas darytų. Tai, kaip pasakyti, tai Edvino atveju lygiai taip pat, aš tikrai pasistengsiu perduoti maksimaliai visą informaciją. Bet sprendimus konkrečią akimirką turės daryti tik kiekvienas iš jų. Pats Edvinas puikiai supranta, kad savo pirmajame Dakare svarbiausia bus ne rezultatas, o finišas. Kaip ir visi žinom, tikslas mūsų važiuoti ir finišuoti, ne jokių savo didesnių tikslų neįsikėlę, kad nepakištų kojas tam tokie patotos didelės akis ir tas azartas, tai kažkaip bandom tiesiog techniškai, tvarkingai važiuoti. Šturmano kėdėje šalia Edvino sėdės vilnietis Aisvydas Paliukėnas. Sėdžiu įdomis, turė gavau skambutį iš Lino Ramoškos.
čia berods kovo mėno buvo, savo ramiai rašau magistrinį darbą. Skambina Linas Ramoškas, sako, ką manai apie Afriko chorės 2020 metais. Pagalvojau lygiai kokias 5 sekundės, sakau, jo, okei, varom. Tai kažkaip buvo taip ir susikirto keliai. Ketvirtokas buvau, kai pradėjau su kartingai sportuoti, tai dabar mano karjera labiau kaip šturmano plėtojasi, bet pradėjau nuo kartingų, pavažiavom kelis metus kartingais ir po to autosporto perėjau. Šiaip labai patenkintas, kad nuo pirmų varžybų, nuo pirmų labai susišnekėjom. Bielaukai sutampa, tas turbūt irgi svarbu, kad įtampos nejaučiam tiek jis, nu, tau gal nesakė, man dar turbūt aš nejaučiu irgi. Tai viskas kaip ir labai fainai susidirbom, pirmos varžybos iš vis buvo superinės. Dakaras, aišku, bus iššūkis, aš manau, mums abiems, bet kiek dabar važiavom varžybose ir buvo nemažai kilometrų, nemažai dienų praleista kartu, tai labai viskas super buvo iki šiol. Tai tikėkime, tas vaibas liks ir Dakare. Matant Edino progresą, tai kažkaip nebaisu. Ta prasme, jaunuolis labai stipriai pažengęs nuo to, ką mes pirmą kartą, kaip mes važiavom karjerą Prienuose. Tai treniravosi ir su Vaidu nemažai, ir su, ten, su kitokio mašino, ten su žalio mašino buvo išsinomavęs pasivažinėti. Tai jo progresą matant, tai tikrai nebaisu. Kas tai galbūt neramina prieš kelionę? Nežinau, tai turbūt, kad tas, kaip ten viskas atrodo, ta navigacija dykumoje. Šiaip, kiek bandėm kelio knygą Rally Reiduose, tai viskas kaip ir paprasta, aišku. Ta prasme, mes tą kelio knygą turim klasikiniam rally, mes netiek dažnai ir daug naudojam jam, mes pervažiavimams ir susirašymams, bet kelio knyga nebuvo naujiena kažkokia. Tai nežinau, tai rally reidai viskas ok, pasižiūrėsim, kaip bus to tikroje be keliai su dykuma ir su ten, nežinau, azimutais kažkokiais, kurie vieninteliai rodinys yra, kas rodo kelio kryptį. Dakaro naujokas neslepia, kad pažįstamiems jo sprendimas iškart vykti į Dakarą sukėlė įvairių reakcijų. Supratau, kad Dakaras tai toks iššūkis, mėgstu iššūkius šiaip, tai kai daug aplinkinių sužinojo, kad aš važiuoju į Dakarą, tai ten ir pirštis rodė, ir ten sako, kad sportiniai mašinai nesidėjęs. Nu, sakau, nesidėjęs, bet tai kažkada irgi visi pirmą kartą susėda, nu jo, bet ne pirmą, bet ne po pusmečio į Dakarą važiuoja. Nu, važiuosim ir pažiūrėsim. Nors Edvinas Juškauskas autosporte naujokas, artėjančiam Dakarui ruošiasi labai atsakingai. Ne tik Vaidota Žala, bet ir Antanas Juknevičius tapo vienu iš Edvino trenerių. Nesenai prieš porą savaičių buvau su Antanu Juknevičiu Dubajui. Buvom Livos kopose, tai va ten treniravomės 3 dienas. Tai pirmą kartą supratau, kas yra kopos. Prilipo, galima sakyti, jos man. Visai neišgazino, bet labiau patiko man jos, ta prasme, tas visas keliavimas kopomis. Edvinui bus pirmas Dakaras, jam bus sunkiausia, manau, iš visų, bet iš kitos pusės mačiau, kaip jisai valdo automobilį, man atrodo, tai viskas turėtų būti gerai, nes šiaip jis jaučia mašiną. Jam reikės tik tai labai daug tų patirčių susirinkti, kurios kiekvieną dieną labai įtakoja rezultatą ir to suvokimo, kas tai yra rally reidų maratonai arba cross country rally maratonai. Tai jam reikės, na tai, bet irgi geras automobilis, jis Vaido automobilį nusipirko, tai automobilis geras, visi mes pradėjom nuo nulio, tai visiems, kaip sakyt, bus smagu. Aš jį patreniravau toj atkarpoj, kur yra smėlį ir kopus, tai prašė, kad pasidalinčiau patirtim, tai treniravau kelias dienas. Labai gerai, kad neužsupo, nes vat, vienas ekipažas dar ten važiavo, tai jūros lyga pagavo. Pamatyti iš šono, kas gali būti, kad atrodo važiuoja ir žmogus nebegali, stoja, kaip sakyti, ir negaluoja. Tai va tokios treniruotės, po to būna, tai va čia varžybos turėjom, tai irgi skaitom kaip treniruotės, nes irgi varžybose irgi visą laiką važiavom, gal ne... Bandėm ir greitą tempo palaikyti, ir lėtesnį, ir supratom, kad nu, tų įgūdžių aš dar neturiu, to greitą tempo palaikyti visą laiką ilgą distanciją, suklyst gali per tą ilgą distanciją, tai dėl to supratau, kad nu, nereikia gal man, ypač važiuojant į ultra maratoną, tai gal geriau važiuosim ramiai, saugiai, nu, aišku, tas ramiai susporius su šitą mašiną, gal tai ramiai neišeina važiuoti. Ir dar treniruotės, tai turbūt sporto salėj, gal
didinant ištvermę, krosus bėgiojant, ištvermę didinant, va, tokias treniruotės gal, kad fizinis pasiruošimas būtų geras. Edvinas vairuos nors ne patį naujausią, tačiau puikiai žinoma ir labai greita Toyota Overdrive bolidą. Pilotas neslėpė, kad visureigis palieka puikų įspūdį. Kardinalus buvo toksai jausmas, kaip atsisėdus iš paprasto 1.6 Volfuko, nežinau, į kokią tais formulę, tarsime. Ant kiek jinai nejaučia tų tokių duobių, nu, mes testuose vat, pirmą kartą Rukloje ją išbandėm. Tai ten, kur išvažinėta tankų duobės ten po pusę metro gylio, po metrą gylio ir ten, kad visą mašiną įkrenta į duobę, bet jinai, nu, ta prasme, niekad neįsivaizdavau, kad taip gali mašina nejausti duobių. Nu, švelniai tariant, kosminis skirtumas. Tiek, nu, ten vis tiek jau sportinis daiktas yra Hiluxas, sportinė dėžė, stabdžiai, pakaba, nu, ten toj Petrus mašina irgi ten pakaba buvo, ten ta mašina normaliai, bet sviežiai šiek tiek laimėjau važiuoti, kad pasiekti finišą. Mes bandėm du kartus, Lenkijoje ir Italijoje, tai nepavyko nei vieną kartą. Aš gal šiek tiek per greitas tempas buvo tam automobiliui, tai va, tai technika net laikė. Na, o Hiluxas, jo, Hiluxas daug gali ir tikėkime jau mūsų smegenis atlaikys, nežinau, tą visą Hiluxo tempą, nes, nu, automobilis tikrai daug gali. Svarbiausia patiem nepersinėk, nes kaip matėm dabar Emiratuose treniruodamėsi, kad labai lengva padaryti klaidą iš tikrųjų. Arba biškai per lietai važiuoji į kopą, teks bandyti iš naujo, biškai per greitai gali būti, nu, liūdnos pasiekmės. Prieš tai, va, kiek turėjau varžybų, ir treniruočiu su to Desert Warrior. Tai toks buvo, kad, nu, tu važiuoji, bet toks mašina plaukia ir tada pats galvoji, kad ble, mane pagauni tu jo širkas čia ir kažkaip, nu, ir tada kaip ir toks galvoji, kad, nu, trūksta įgūdžių. Įsėdus į šitą mašiną, toks pats labiau užtikrintas jaučiausi, nes jinai nedaro neprognozuojamų pati veiksmų, tą, ką, kur tu, kaip sakant, sukyja ten ir važiuoja, jinai tokias stabiliai stovi ant kelio. Tai man tas labai patiko šitoj mašinai, kad šita jinai kontroliuojama tokia. Kitame Dakaras iš Pietų Amerikos persikėlė į Saudo Arabiją. Kaunietis tikina, kad didesnio nerimo prieš debiutą sunkiausiose lenktynėse nejaučia. Tai pirmas Dakaras, tai net nežinau, kas turi neraminti, toks kaip ir važiuoja nežinomybė biškiai. Aplinkui irgi jie visi tokie, nu, atšnekėjau ir su kitais lenktynininkais, kas važiuoja Dakarą, kaip ir teko su visais susipažinti. Tai gal jie kažkokį turi neramumų, nežino, kaip kas buvo, man viską kainauja, tai gal aš toks labiausiai ir atsipalaidavęs jaučiuosi, nes nežinau, dėl ko pergyvent. Nu, mašina yra, važiuos, kiti žino, kad ten dėl techninių reikalų dar kažko, dėl visko gal pergyvena kažkokiu, sakau, aš toks. Nežinau, ar tai yra gerai, ar tai blogai, parodys vaikas, kaip ir nėra tokių baimių kažkokių. 42-asis Dakaro ralis startuos sausio 5-ąją Džedos mieste. Viduryje maratono, kaip įprasta, dalyvių lauks poilsio diena, kuri numatyta Saudo Arabijos sostinėje Riede. Lenktynių finišas – Al-Kuidi, netoli šalies sostinės. Dakaro ralyje dalyvių laukia net 6000 km greičio ruožų. Tai yra du kart daugiau nei pernai. Laidą remia lengvi, gilūs ir galingi. Akumuliatorių gale su Štil. Tik pas autorizuotus Štil atstovus. Džidži rūbai – kokybė, stilius, patogumas. Išsiskirk iš minios.